Sveiki sugrįžę, ar tiksliau sugrįžusi aš po visų darbų, ligų, vaikų, pagaliau esu viena ir galiu vėl pakalbėti su jumis. Tai turiu pasidariusi savo mačios, pasimkit ir jūs savo mėgstamiausią gėrimą ir pasikalbėkime apie mano dar seniai, labai seniai jau vasarą sugalvotą temą nuobodžiuosius lietuvių, bet ar tikrai jau tokius nuobodžius autorius, rašytojus. Ir tikiuosi pakviesiu jūs bent trumpai diskusijai. O viskas prasidėjo Lietuvos bibliotekoje, skaitytojų bei mezgėjų klube, kai pas mus atvyko Julita Herlin ir uždavė klausimą, kodėl mes neskaitome arba skaitome mažai lietuvių rašytojų. Ir galvojau, taigi čia viskas paprasta, galbūt mažai reklamos, žmonės nemato, iš mokyklos laikų pabodė visi autoriai, tačiau kai pradėjau atsakinėti klubo moteris, supratau, kad aš nieko nežinau ir man tokie atsakymai net nebūtų atėję galvą. Tai sumašiau, kad reikia paklausti ir savo Instagramo sekėjų žmonių, bei užklausiau tokį patį klausimą Facebooko skaitytojų grupiai. Tai sulaukiau labai daug ir įdomių atsakymų. Juos suskiršiau į 5 pagrindinės grupės, nes daugelis jų kartojasi ir šiaip buvo galima juos pritempti prie vienos grupės. Tad pradėkime. Paskaitysiu aš tuos atsakymus ir pasidalinsiu su jumis kur nors čia, šone visada jie bus. Ir tikriausiai visų neperskaitysiu, nes tiesiog čia užtruktumėm valandą. Tai tokius įdomiausius atrinkau ir tai va. Tai pirmoji grupė yra mokykla. Tai, kad tikrai, kaip ir aš maniau, daugelis lietuvių rašytojų sieja su neigiamomis patirtimis po mokyklos, tai tiesiog tiek prisiskaitai, kad po to gyvenime nebenori. Tai panašiai ir čia. Tai va, žmonės atsakė, po mokyklos turiu traumą, ranka nekyla skaityti, manau, kad bus nuobodu. Užteko man lietuvių rašytojų skaitinių mokykloje, nuo to laiko net nežiūriu ton pusėn. Nemėgti lietuvių rašytojų padėjo mokykla, vien tik lietuvių autorių kūrinius tekdavo skaityti, nei vienas nebuvo vertas dėmesio, tas priverstinis skaitimas viską ir sugadino. Mokykloje buvo vienas nuobodžiausių pamokų, tai supras, kad lietuvių pamokos buvo vienas nuobodžiausių. Neskaitau dėl mokykloje skaitytų kūrinių, kurie nei tada man žavėjo, nei manau, kad dabar sužavės. Ir nuo mokyklos likęs tas kartėlis, kad jei lietuvis autorius, tai būtinai tik apie vargus ir skausmus. Čia visiškai suprantu šį požiūrį ir nusistatymą. Negaliu pult ginčytis, kad taip nėra, nes jeigu žmonėm taip atrodo, tai vadinasi, taip ir atrodo jam, ne? Nelabai pasiginčysi. Tačiau dabar viskas taip keičiasi. Negalima teikti, kad ką skaitėm mokyklai, ten, nežinau, Donelaitį, Vidūną, tai žmonės ir naujieji šiuolaikiniai lietuvių autoriai rašo absoliučiai tą patį. Taigi viskas taip keičiasi, populiarėja. Tai čia būtų teikti tas patį, ką, pavyzdžiui, parašė Gėtė Faustą ir dabar visa vokiečių literatūra tokia pati. Arba, nežinau, Jane Austen arba Bronte ką parašė, tai viskas. Nuo to laiko to šalies literatūra visiškai nesikeitė. Tai taip pat ir čia. Keičiasi literatūra, keičiasi ir aprašymai, viskas, ir temos keičiasi. Taigi, tai va, tai judame prie kitos temos tuo pačiu, kai jau prakalbam apie kasdienybę, vargus ir skausmus, judame prie kasdienybės. Irgi šį faktą labai suprantu, kad žmonės tiesiog nori pabėgti nuo Lietuvos, skaitydami knygą, tiesiog nori visiškai pabėgti nuo savo realybės, tiksliau nuo to, kuo gyvena jie. Nes, pavyzdžiui, čia ir rašo, man lietuvių literatūra per sentimentali, pats kartais noriu, kad knyga mane nuneštų kitur, o ne ten, kur buvau ar gyvenu. Tai čia būtent tas ir yra požiūris, kad aš nenoriu skaityti apie tai, apie Lietuvą apskritai, kad vaikštų tom pačiom gatvėm, kaip ir čia, kažkodėl nesinori žinoti nei apie Giedriaus, Juliaus ar Birutės gyvenimą ar nuotykius. Norisi plėsti akiratį, atrasti daug naujų dalykų, kitokių kultūrų, kitokio mąstymo.
Man svarbu galėti pabėgti nuo savo aplinkos, gyvenimo problemų ar panašių dalykų, negatyvų, su kuriais teko užaugti. Tai gali būti elgesys, traumos istorija, tie patys veikėjų vardai man gali būti itin jautri dalis, neleidžianti atitrūkti. Daugelis rašytojų naudoja žinomus lietuviškus vardus, Lietuvos vietas, žodžiu, skaityti tenka apie tai, kur gyvenu ir ką veikiu ir su kuom susiduriu gal ir kiekvieną dieną. Tai tikrai labai validus ir geras požiūris, tiesiog atitrūkti nuo savų problemų, nuo savų patirčių ir atrasti visai naują kultūrą, o ne užsilikti prie savosios, kas irgi padeda plėsti akiratį, ne? Tai tam knygos ir skirtos, kad plėstum savo požiūrį, savo paties ribas, jeigu nepatinka, tai ir neskaitai. Užsienio autorių kūriniai įdomesni, laisvesni, daugiau pasaulyje juose gali pamatyti. Tai čia viskas kaip ir aišku, tiesiog nesinori skaityti to, ką mes jau ir taip žinome ir susiduriam su kiekvieną dieną. Kita tema, trečioji, kad lietuvių rašytojai rašo banaliai, lėkštai ir tiesiog žemesnio lygio literatūra. Čia gražiau išsireiškint. Tai jūsų atsakymai buvo tokie. Nežinau, ar čia žiūrit kas nors, kas atsakėt, bet jeigu žiūrit, tai parašykit komentaruose, arba jeigu sutinkat, nesutinkat, irgi drąsiai rašykit, palikit komentarą. Tai va, trečioji tema – banalu lėkšta. Dauguma knygų yra lėkštos, meilės istorijos su daugybė scenų, bet čia iš tikrųjų populiari tokia meilės istorijų, erotinių romanų era dabar, sakyčiau, ir kai kažkada kalbėjau su mūsų bibliotekininkė, tai tikrai arba detektyvai populiarūs, arba meilės romanai. Jeigu lietuvių rašytojų, tai bent jau mūsų kaimo sodų bendrijos bibliotekoje populiariausia yra meilės romanai. Tai aišku, kad juose daugiausiai scenų. Bet žinokit, tokios knygos yra ir populiariausios. Tai negali, labai koreliuoja, kad dauguma rašo tai, nes populiaru taigi. Man turbūt nesiseka, paskutinius 3 metus vis bandau suteikti šansą lietuvių rašytojams, bet vos kelis su malonumu skaitau. Labai daug tuščių knygų. Nenoriu nieko įžeisti, bet čia šitas geriausias. Bet tikrai mažai lietuvių autorių, kurių knygos vertingos, kurie turi savo braižą ir išsiskiria iš kitų, tuos skaitau. O yra nemažai tokių, kur rašo labai lengvus, paviršutiniškus romanelius apie santykius, meilę ir jie visi tokie panašus, vienodi, net primityvūs. Tai šį teiginį išsakė ir mūsų knygų klube, mūsų mezgėjų knygų klube. Lietuvoje, kad lietuviai nieko gero savo nesukuria, tik viską kopijuoja iš užsienio autorių. Tai irgi supras, kad mūsų lietuvių mentalitetas galbūt kitoks, ar mes nieko originalaus nesugalvojam, tik kažką banalaus, lėkšto ir sugebam nukopijuoti nuo kitų, o patys jokio originalumo neturim. Tai va, kitas atsakymas, skaitai kokį dialogą ir negali liautis galvojus, nugi realybėj niekas taip nekalba. Dar man trūksta gilumo, labai paviršinės tos knygos, atrodo idėja lyg ir gera, bet giliai net nesistengime panagrinėti. Grindinė priežastis yra rašytojai, kurie galbūt, nežinau, bando rašyti pagal vadovėlį, arba gražiau tai pateikti, nors gali ten rašyti litanijas, gražius sakinius, ten kaip, nežinau, iš 18 amžiaus ištraukus ten kokias malonybės ir panašiai, bet kaip kalba šiuolaikiškai ir neperteiks to ir tada atrodys labai, labai dirbtinai viskas. Gerai. Kai kurie rašo labai paviršutiniškai, lėkštai, stengiasi kopijuoti užsienietišką kalbos manierą, tarsi dirbtinumas, pritempimas labai jaučiasi. Tai šitą jau minėjom. Ir dabartinė lietuviška literatūra kaip dabartiniai lietuviški aktoriai, nenatūralūs, perspausti, netikri, tokia piguva, kvepiantis, nors viršeliai gražus. Čia ačiū leidykloms ir viršelių kūrėjams už jų darbą. Ir judam toliau. Tai 4. tema – mažas pasirinkimas. Mokykla visai patiko, bet dabar skaitau romans ar fantasy ir šitie žanrai pas mus nerašomi. Tikrai fantastikos pas mus dar trūksta. Žinau porą knygų, kur galbūt tiktų, bet ten irgi fantastika, tai čia ne fantasy, bet distopija, bet vėlgi ne romans ir ne fantasy miksas koks
arba žinau fantasy ir siaubą tokį, vienu žodžiu, galėsiu kada nors gal kitam video pasidalinti savom rekomendacijom. Ne visi žanrai pas mus dar tokie populiarūs kaip užsienyje, tai tikrai trūksta to romance, fantasy, young adult knygų. Dabar jau po truputį populiarėja ir ta contemporary. Nebežinau net kur kirti dėti. Ta šiuolaikinė literatūra, tai po truputį mes irgi įsivažiuojam. Gerai, skaitau ir tokias, bet dažniau renkuosi užsienio autorius, nes pirma, yra daugiau žanrų, traup įvairovės, tai pavyzdžiui, iš draugų į mylimuosius, iš priešų mylimuosius, nežinau, pabėgusi nuotaka, ar ten dar kokią nors, kokiu tik sugalvosit. Ir aišku, tų pačių knygų daugiau užsienio literatūrai, bet vėlgi, jeigu rašai angliškai, tai žinoma, kad tavo auditorija žymiai didesnė negu lietuvių rašytojų, tai šito niekada nereikia pamiršti. Antras, neretai lietuvių autoriais tenka nusivilti, nes parašyta gerai, bet siužetas į lankas nukeliauja ir neaišku apie ką knyga. Ir trečias, užsienio rašytojų knygos populiaresnės, tai suteikia daugiau pasitikėjimo knyga. Asmeniškai man lietuvių autorių knygos yra tikrai pakankamai patrauklios, o ypač tos, kurios paplinta Bookstagramo apžvalgose, bet retai kada gali surasti gerą autorių su patraukliu tekstu ir prasmingu kūriniu, tai manau, kad lietuvių literatūros reiktų daugiau. Čia tikrai geras pastebėjimas, aš rekomendacijas, tiksliau knygas atrandu pagal naujas rekomendacijas, pagal kitų, ką seku tam pačiam Instagrame, ką pamatau, nežinau, kad ir Facebooko grupėse tose pačiose, arba ką pamatau reklamoj, ką man išmeta, bet irgi knygų mugė irgi labai geras įvykis susipažinti su naujais autoriais, bet vėlgi, kad tu atrastum kažką, reikia žinoti, ko ieškai. O mes dažnai net nežinom, kas mums gali patikti, nes tiesiog tiek pasaulyje daug temų, kad neįmanoma visko net sužinoti. Ir paskutinė tema, tai pavadinau labai įdomiai, matomumas ir pažintys. Tai čia jau ir minėjau video pradžioje, kad bent jau man atrodo, kad gal net nemažas pasirinkimas, bet nematomumas tų rašytojų. Nors aišku, jeigu nesidomi, tai ir nematai. Bet įmanom, kad tiesiog daugiau reklamos, bet vėlgi, nuėjus į knygyną, taigi yra lietuvių rašytojai ir visos knygos, pačios naujausios ir senų pilna, kokių tik norėtum. Gal reklamos per mažai, to žinomumo mažai, kad tu tiesiog nežinai, į ką tau atkreipti dėmesį, ko ieškoti. Jeigu tau niekas nerekomendavo, tai kaip tu gali žinoti, kad tau kažkada patiks ta knyga. Tai viskas remiasi rekomendacijom, čia bent jau man taip atrodo. Ir bent jau aš taip atrandu naujas knygas ir autorius grynai rekomendacijų dėka. O pažintys tai, kad skaitome pažįstamų knygas, kai jau turi kažkokį ryšį su rašytoju. Pavyzdžiui, nežinau, seki jo Instagramą, matai, kaip jis rašo, kaip kuria, žinai, kokias knygas jisai skaito, ar ji, žinai, ką mėgsta, ko nemėgsta, kokiamis apžvalgomis irgi dalinasi, kokią nuomonę turi politiniais ar kitais klausimais ir jauti kažkokį ryšį su tuo žmogum, ar ne? Tai čia tos pažintys turiu omeny, arba kad tiesiog tavo draugai rašo ir irgi pažintys. Mes džiaugiamės ir žinom ir skaitom būtent tas knygas parašytas tų žmonių, kuriuos geriau pažįstam. Tai va, penktoji ir paskutinė grupė matomumas ir pažintys. Neskaitau, knygynuose, bibliotekose akis neužkliūva už lietuvių autorių knygų. Gal dėl likusių neigiamų prisiminimų iš mokyklos nesinori skaityti, nors žinau, kad tikrai yra gerų knygų. Mažai, bet skaitau lietuvių autorių knygas, tiesiog manau reikia duoti šansą, mėgstamo autoriaus tikrai neturiu, tik kažkurią knygą, gal tiesiog saviškio netradau. Rinkdamas į knygą skaitimui nekreipiu dėmesio į autoriaus kilmę, bet lietuvių autorių knygos retai būna siūlomos ar matomos, tad vis dėlto mano lentynose vyrauja užsienio autoriai. Tai čia vėl reklamos klausimas. Daugiau nesu kol kas nieko įdomaus atradusi, nebent dabar komentaruose atrasiu kokių nors įdomių pasiūlymų, ką verta perskaityti. Tai va, ir vėl rekomendacijos. Gal skaityti skatina ir tai, kad dalį autorių pažįstu asmeniškai, tikrai daug perliukų yra lietuvių literatūroje. Tai čia vėlgi, kad
kitas komentaras bus, man atrodo, geriausiai atspindintis. Prieš kokius 4 metus ėmiau intensyviau skaityti lietuvių autorius, prieš tai buvo toks kažkoks vidinis nusistatymas. Viskas pasikeitė, kai pradėjau labiau domėtis autoriais, skaityti jų interviu, sekti juos socialinėse platformose, domėtis projektais, kuriuose jie dalyvauja. Tuomet palengva perėjau prie knygų. Tai va, arba aš vengiu lietuvių darbų, kol nepradėjau rašyti pati. Tai čia šitas, kad tiesiog, kaip pažįsti geriau žmogų, nori skaityti jo knygas, nes jau maždaug žinai, apie ką jis galėtų rašyti, koks jo stilius, kokia kalbėjimo maniera ir apskritai, koks jo gyvenimas. Ir kitas, šitas bus labai geras, nes negali palikti neigiamo atsiliepimo, jei knyga nepatiko, kadangi tuoj puola rašyti draugės ginti. Tai šitas tikrai vis dar yra. Ir labai, kaip rašai neigiamą komentarą, atrodo, norisi apsiginti arba šiaip, kai sulaukia neigiamos nuomonės, būtinai nori save apginti. Tai aš įsivaizduoju, kad lietuvių rašytojai irgi taip pat nori pasiteisinti, kad galbūt tu nesupratai mano knygos, čia viskas genialu ir tobula, o tu tiesiog blogai perskaitai ir ši knyga ne tau. Tai tikrai esu girdėjusi ne kartą, jog yra tai buvę. Viena pažįstama draugė kaip tik pasakojo, kad irgi parašė neigiamą atsiliepimą ir tada supuolė, nežinau, kiek žmonių pažįstamus rašyti jai žinutes, neigiamus komentarus. Tai, žmonės, ar tikrai to reikia? Ir net dabar Facebooko grupiai buvo viena autorė parašė labai gražiai, kokia įdomi diskusija, labai ačiū, einu paskaityti. Ir galvoju, faina, kad domisi, kodėl žmonės neskaito ir tikrai nepuolė teisintis ir ten kažką pulti. O mačiau, kad kita rašytoja tai teigia, kad jeigu neskaito, tai kaip jūs čia galite žinoti, kas čia kaip. Ir aš galvoju, bet ar tikrai reikia dabar žmogų užpulti, jog jis neskaito lietuvių rašytojų, nes dar nieko neatrado ir nemano, kad gali atrasti. Taigi kiekvienam savo. Aš, pavyzdžiui, neskaitau siaubo romano, nes man nepatinka, man baisu ir aš dabar nepulsiu skaityti siaubo romaną, kad tuo įsitikinčiau. Tiesiog aš nenoriu, nes pasaulyje yra tiek knygų, ar tikrai dabar reikia dėl kiekvieno klausimo ginčytis. Tai va, tai tokie buvo jūsų komentarai, tokie pastebėjimai. Taip, baigiam su mano skaidrėmis. Ir nežinau, gal jūsų nuomonė sutampa, tai va, jeigu sutampa, tai palikit komentarą, jeigu ne, tai vėlgi galit, arba tiesiog susirašom per Instagramą ar Facebooką. Tai va, ačiū už jūsų dėmesį ir iki kito karto. Čius!